Sveiki atvykę į mūsų naujausią video, kur mes atsakinėsim į hipopotaminius klausimus. Į hipotetinius, atsiprašau. Nagrinėsim kažką, bendrausim, diskutuosim, žodžiu, važiuojam. Ar rizikuoti darant kažkokį tai pavojingą darbą ir užsidirbti labai daug, arba užsidėti už vidutinį atlyginimą ir tiesiog sėdėti namie ramiai. Aš tai rizikuočiau, varyčiau, nežinau, būčiau specagintis kažkoks tai, ir aš tai tikrai, kad varyčiau. A, tai apie mane negalvoji? Ne, tai jeigu ten tokie, nu, nelegalūs darbai, mafijos ten vadovas koks, tai ne, tai neįčiau. Varytum į kokią Siriją pakariaut? Tai aš rinksiu kitą variantą, tiesiog sėdėti namie ir žvytinį atlyginimą. Jūs? Aš kažkaip pastaruoju metu noriu ramaus gyvenimo, tai... Arba išvažiuoti į Angliją studijuoti, arba visam gyvenimui tiesiog išvažiuoti į Ameriką. Aš esu buvus Amerikoje. Pakeliauti kaip turistui yra visai smagu, nes labai graži gamta ir, aišku, miestas ir, pavyzdžiui, New York'as yra tiesiog wow, bet gyventi, ta prasme, niekada gyvenime, nu, negyvenčiu Amerikoje, tikrai, nu... Koks ten rajonas, kur, taip, eini ir ten... Hey, motherfucker! Ta prasme, koks rajonas Amerikoje? Tai visi rajonai. Ką jūs pasirinktumėte? Ar būti pažemintam internete visam pasaulyje? Arba kad jūsų atmintis išsitrintų ir negalima būtų jos gražinti niekad? Tai... Man atrodo, mes... Aš pasirinkčiau prisiminimus. Man atrodo, mes gyvenam. Net, fuck. No. Duosi man pasakyti, ar ne? Apsikvailinti internete, aišku, galima ir tiesiog pasislėpi, išsitrini visas akis. Pažiūrėj, koks pasirojo ant viso interneto. Nu ir ką? Ir ką? Ir kas iš to? Taip pat, not big deal. Paslikčiau prisiminimus savo. Prisiminimus. Aš tai irgi prisiminimus. Dabar klausimas, ar turėt draugą, kuris vertina jūs, palaiko jūs, bet jūs niekad nesustinkat, jis gyvena toli labai nuo jūsų, arba turėt draugą, kuris šalia, visat šalia, bet pamiršta apie jūs? Kad čia per draugas? Man atrodo, Artūrai, mes kaip niekas žinome, ką reiškia turėt draugų, kurie pamiršta apie tave. Tiesiog internetu yra neįmanoma palaikyti gerus ryšius. Bet visada, pavyzdžiui, draugui, kuris yra šalia, tu visada gali prisiminti apie savo. Jeigu jis tavęs niekur nekviečia, nerašo tau, tai tu pats parašyk ir pakviesk tada. Tiesiog tokia išeitis. Klausimas, ar būt turneliam, bet laimingam, arba protingas, bet nelaimingas? Protingas, bet nelaimingas. Aišku, laimingam durneliui. Laimingam durneliui bus lengviau gyventi. Taip. Klausimas, ar turėti didelę tašę, į kurią viskas telpa, bet nai nepatogi, ar turėti mažą... Tašytę? Tašytę, į kurią telpa minimas daiktų, bet su ją labai patogu. Minimas? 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 Minimas daiktų. Aš pasakau minimas daiktų. Minimas daiktų. Darai, gerai, jūsų atsakymą. Didelė tašė, kuprinė, bet nepatogi. Nes Artūras, man atrodo, pripratęs prie nepatogumų, ta prasme, jis vis laiką, jam drabužiai nepatogus, batai per maži nepatogus, žodžiu, viskas jam visą laiką nepatogus. Šitas matrasas irgi. Man svarbiausia patogumas. Ką jūs pasirinktumėt, maudytis upėje ar ežere? Jei skirtų, aš jūs. Taigi upėje apskritai nepatogu plaukti, nes tu visą laiką nešas srovėjai į šoną. Žiūrint, kaip tu plauki. Ir be to, ten... Aš taip pat žiūrėjau geras plaukikas. Aš apskritai bijau vandens ir ta prasme tai, kad... Aš maudau zvoniok. Aš iš vis nesimaudau. Aš tik galvoju, kad čia aš tu nevėjau. Ežeras gal? Bet ir tai, nepaimt, kada jau tam prie ežero buvau, mauna. Sad story. Ar turėt antrą pusę, kuris būtų gražus žmogus, bet su blogu charakteriu? Ar nelabai gražus žmogus, bet su geru charakteriu? Mano gyvenimo patirtis parodė, kad aš iš pirmo varianto. Bet kokį žmogų galima pavirsti gražiu. Absoliučiai bet kokį žmogų. Negali būti, kad žmogus ten gimė negražus ir jisai, nu viskas, su juo nieko nepadarysi. Čia labai didelė retinybė. Visą laiką yra... Išimtisi! Elementariai dantis susitvarkyti. Susitvarkyti odą veido, ne? Ir šukuosena, barzda, drabužiai, viskas super. Čia apie jį, tipo? Čia apie jį. Ką jūs pasirinkt, ar mokėt skraidyt, arba kvepuoti po vandeniu? Skraidyt. Ką tam po vandeniu? Ryklis suvalgys, koks tipo. Ką tu galėsi naudingą padaryt? Nu, nebent paieškot kokių nuskendusių dalykų ten. Po skraidyt gali žiūrėti, kaip to dronas.
Aš visą laiką norėjau skridyti. Kiesti. Gal kada nors. Žiūrėk, po vandeniu niurų, tamsų. Žiūrėk, ežerenė mičiais, pažiūrėti. Su skraidimu tu negalėtum užsidirbti pinigų, o jeigu galėtum kvepot po vandeniu, tu žinai kokių apskritai kadrų. Matei internete, kur vienas žmogus ten laipėjo į patį labai viršų pakeisti lemputę ir jis gauna ten belikiek pinigų. Bet jis vieną kartą per kitą pusę metų gal pakeičia tą lemputę ir gauna belikiek pinigų. Bet labai aukštai reikia lipti. Tu aš galėčiau priskristi. Na, dabar klausimas, o kam ta lemputė tokia maža? Nežinau, kažkur ten, kažką mačiau. Galėčiau ten įsidarti. Nemokamą valgį arba nemokamus drabužius? Jeigu aš gaučiau nemokamą maistą, tai aš va tokia būčiau. Ta prasme, aš susturėčiau, nežinau, per mėnesį, nežinau kaip. Nes valgyčiau non-stop. Ką tu darysi su tiek drabužių? Tik tokius filmus. Tai tu dabar nori pasakyti, kad tu nekeli dėl to tik, kad neturi tiek drabužių? Kaip drabužių neturi? Nu jo. Ką jau maisto gana tau? Kas geriau panašyti internete ar su draugais išeiti laukant? Jeigu draugai nubodus ir oras lievas, tai aš geriau pasidėsiu namuose ir panaršysiu internete. Ne konkretus klausimus. Ačiū labai, kad žiūrėjot. Jeigu jums patiko, parašykite komentarus, laikinkit, komentuokit. Bet dėl to tu ir nesakai. Jeigu jums patiko šitas video, laikinkit, komentuokit ir taip pat dalinkite su draugais, nepamirškit prenumeruoti šitą kanalą. O su jumis buvo Stimo Media ir Silvija. Visą.